Esam kaip tik prie transformatorinės, kuri jau, ačiū Dievui, yra pastatyta, pilnai aptarnauja jau mūsų visus 4 namus. Tokia įdomi istorija iš tikrųjų. ESO neturėjo vienos iš detalių šitam daiktui sumontuoti. Pagal mūsų susitarimą ir sutartį elektra čia turėjo atsirasti apie Liepos mėnesį ir ją gavome tik gruodžio viduryje. Tai statybos negali sustoti, įsipareigojimai yra, turime statyti. Tai sprendėm tuos klausimus, sprendėm problemas su generatoriais. Tai generatorius viskas kaip ir būtų gerai, bet jis turi būti pakankamai galingas ir žinoma tai kainuoja papildomus pinigus, nes generatorius suvartoja nemažai kuro. Tai vienas iš iššūkių, kalbant apie pačią elektrą, tai generatorius jau buvo toks, sakykime, mūsų problemos sprendėjas, kuris ir išsprendė visus tos klausimus, bet eigoje, tai vasarą, rudenį su Audrium teko apsilankyti ir susipažinti su visais aplinkiniais kaimynais, prašėme elektros tam, kad darbai galėtų vykti, bet kad ir kaip žmonės nori padėti, geranoriški kaimynai, bet tiek elektros ir tiek galios, čia natūralu, kad niekas neturi. Problema įsisprendė tada, kai ESO tiesiog gavo tą reikiamą detalę, parašė laišką, kad pagaliau jau viskas tvarkoje, mes labai apsidžiaugiam ir išėjom į Kalėdas jau su transformatorinė pastatyta. Tai čia jau nieko nepadarysi, sprendimo mes kažkaip negalim įtakoti, tai viskas buvo tiesiog ESO valioj. Ačiū ESO, kad pastatėt, įgyvendino tai, ką turėjot padaryti, kartais ne taip greitai, kaip norisi, bet viskas gerai. Svarbiausia, elektra čia ir problemų nebeturim. Kiekvienas namas šiuo metu turi po 11 kW.